Sveiki vaikai, mano vardas Asta ir šiandien aš jums paskaitysiu likusią dalį iš Kęstučio Kasparavičiaus knygos Tinginių šalis. Apdarų parkas. Tinginiams belaipiant saldžiavaisiais namų stogais, šokoladiniais jų kaminais ir karstantis po ledamedį ir kitus medžius, jų apdarai labai greitai nusidėvi. Vienam kelnių klešnės nuplyšta, kitam švarko alkūnė, o trečia, žiūrėk, jau vaikšto beveik visai nuogas. O kur dar skrybėlės, kepurės ir batai, kuriuos nuneša sraunioji apelsininė upė. Tinginių šalyje paprastai gana šilta, todėl gali pasirodyti, kad drabužiai čia visai nereikalingi. Vis dėlto pakankamai prisirijus ledų, net ir čia pasidaro vėsoka. Iš pradžių tinginiai pabandė ieškoti kokios siuvyklos ar drabužių parduotuvės. Tačiau greitai paaiškėjo, jog tinginių šalyje tokių dalykų nėra. O nėra todėl, kad drabužių batų ir kepurių be jokio vargo gali pasiskinti netoli tortamiešio centro įsikūrusiame apdarų parke. Visi tie dalykai čia nieko nekainuoja ir jų galima griebti tiek, kiek tik gali vienu kartu apsirengti. Apatinius drabužėlius čia galima nusiskabinti nuo aukštos eglės, kuri be to dar padabinta puošniais netikrų brangakmenių karoliais. Suknelę ar sijoną tinginių šalyje gali numauti tiesiai nuo dygliuotojo kaktuso, tik ne visos damos sugeba į jį įsilipti. Neplonojo storumo balerina baisiausiai užsigeidė žydro sironėlio, kuris, kaip dažniausiai tokiais atvejais būna, kabojo ant pačios aukščiausios ir labiausiai spygliuotos kaktuso šakos. Jis susirado tinginėlius katinus ir nutaisiusi kuo saldžiausią balsą, paprašė. Būkit tokie malonus, nukabinkit man tą švydrą sijonuką, juk jūs tokie puikūs laipiotojai. Tačiau burklys, naudalius ir kniauklys susižvalgė ir griežtai atsisakė tai daryti. Tamsta, regis mūsų kažkuo painiojate, įsižeidė jie. Nes kilia iš kitos, kur kas kilmingesnės smaližiautojų giminės. Balerinai nieko kito nebeliko, kaip tik užsimauti vietoj sijono raudonosios musmirės kepurė. O tas sijonukas visai dailus. Tarė ji ir nusraksėjo pasimatuoti į specialiai tam įrengtą matavimosi kabiną po dideliu baltu grūzdu. Tuo tarpu katinai nubėgo apsižvalgyti, kas prie batavedžio, kas prie skrybėlėtojo kaktuso, kas į apdarus kitoje veidrodžio pusėje. Tik vienas apalus ir burbulas žmogėnas nusprendė nesismulkinti ir apsirengė iš karto trejais marškiniais, porą liemenių, keturiais švarkais ir dar užsimovė penketą kelnių. Jis jau prieš atvykdamas į šią šalį nebėgo dažnai lankytis drabužių parduotuvėse, todėl pagalvojo, kad neverta tuščiai gaišti laiko tokiems niekams kaip apranga, kai tuo metu gali ramiai savo šlamušti tortus ir kitus skanėstus. Žydroji kūdra. Tinginių šalyje darbo dienų nebūna, nes kasdien vis kokia nors šventė, o dažnai net po kelias. Vis dėlto ir nuo jų kartais reikia pailsėti. Taigi, kai visi labai pervargsta nuo begalinio šventimo, labai gera atokvėpiui surengti iškylą prie žydrosios kūdros. Žydroji kūdra ypatinga tuo, kad jos vanduo atsparus ugniai, todėl čia drąsiai galima kurti po vandeniu laužą. Tik reikia atsigabenti malkų iš pakrantėje augančio nendryno, sukrauti jas į laužavietę ant kūdros dugno
prislėgti sunkių puodų, kad tos neišplauktų į paviršių ir uždegti degtukais. Tam puode paprastai išsiverda patys save vėžiai. Vis dėlto jie yra labai tinkus ir kai kartais tenka gerokai juos paraginti, kad sparčiai repliotų į krantą stalo link. Kūdros vanduo, nors iš pažiūros labai švarus ir tyras, it krikštolas, yra gerokai parūgęs ir dvokia pašvinkusia žuvimi. Tačiau niekas jo gerti net nesiruošia, nes krante gali rasti kur kas gaivesnių ir kvapnesnių gėrimų. Snaudalius ir knioklys užšoko ant specialiai čia įdarbintų stambių nešulinių žuvų ir kaip mat atgabeno į vidurį kūdros porą gerų glėbių malkų. Nešulinės žuvys yra gan kvailos, todėl vadelioti jas tikrai sudėtinga. Reikia būti labai sumaniam ir budriam, kad jos plautų ten, kur reikia. O jeigu tik kiek užsižapsosi, jos beregint pasuks į dendryną šlamšti ten augančių malkų. Tuo tarpu smulkesnės žuvelės pačios susirenka prie kaitrios povandeninės krosnies. Tada iššoka į keptuvę, išsikepa ir įsikandę po griežinėlį citrinos lipa krantan. Burklys įsitaisė ant vienos nešulinės žuvies nugaros. Jis šakute, kurią buvo pasiėmęs vietoje irklo, bandė versti čirškinčią keptuvėje žuvį. Tik netikėtai paslydo ir pats toje keptuvėje vos neiškepė. Gerai, kad šalia tuo metu malkas krovė pečkurė žuvis. Ji pastebėjo šį nelemtą įvykį ir kaip mat burklį išgelbėjo. Už ką buvo tučtojo apdovanota, iškepta ir pateikta į stalą beilės. Penki labiausiai nuvarginančio šventimo išsekę tinginiai įsikūrė prie palaus stalo, įtaisyto aplink storą į bačkamedį. Yra čia ko ir užkasti, o ir atsigerti netrūksta. Ant bačkamedžio šakų auga aitriosios ir saldžiosios paprikos, figos, cukinijos, pomidorai, morkos, baklažanai ir agurkai. O keptos vištos atskrenda tiesiog į stalą. Kaip ir rūkytos žuvys, kurios išsirūko čia padūmuose, virš povandeninės krosnies kamino. Iš bačkamedžio atsukus čiaupą galima prisileisti pilnus bokalus giros ir maukti kiek tik kas pajėgė. Nors teisybės dėlį reikia pasakyti, kad toji gera, tai tas pats parūgęs vanduo iš žydrosios kūdros. Pinigamedis. Jei kituose kraštuose norint užsidirbti pinigų reikia ilgai ir sunkiai dirbti, tai tinginių šalyje yra kaip tik priešingai. Čia dirbti bet kokį darbą yra nepageidaujama. O dirbti sunkesnius darbus netgi griežtai draudžiama. Jei kas užsimano auksinių monetų, tai reikia jam susirasti pinigamedį, kurie čia auga ant kiekvieno kampo, įsilipti į jį ir smagiai pakrėsti. Pinigų pribyrės tiek, kiek pas mus rudenį pribyra lapų ir stipri papurčius medį. Taigi belieka tik susišluoti juos krūvon, suberti į karutį ir vežtis namo. Ir nors tie pinigai iš tikro aukso, nelabai kam jie rūpi. O įsidabrinės monetas ir ar įprastus popierinius pinigus, tai iš viso niekas nenori žiūrėti. Taip yra dėl to, kad tinginių šalyje pinigai visiškai nereikalingi, nes viską čia ir taip gauni už dyką. Žinoma, jei vis dėlto kas nors tų pinigų labai įsigydžia, tai mielai prašom. Gali vežtis jų namo, kiek tik nori ir barstyti jai sodo takelius, paplūdimiui, ar tiesiog užpilti kokią duoną kelyje. Tik tai darant reikia būti itin atsargiam, nes jeigu tave pastebės tinginių šalies policija, gali būti apkaltintas sunkiaisiais darbais. O tai, kaip jau minėta, čia laikoma ir labai rimtu nusikaltimu. Skrybėlėtasis ilgšis, nepaisydamas įspėjimų,
bandė užpilti auksiniais pinigais vieną itin didelę duobę gatvėje. Bet skubėdamas kas rytą prie tortų ir piragaičių nuolat ten suklupdavo. Vis dėlto jis gana greitai buvo policijos sulaikytas ir atsidūrė griežtojo režimo priverstinio miegojimo be paliovos kalėjime. Sapnų rūbai, sapnų rūbai. Kas jau kas, bet vienas dalykas tinginių šalyje yra tikrai pageidaujamas, o kai kuriais atvejais net privalomas. Tai yra gerai išsimiegoti. Miegoti čia gali tiek, kiek tik nori. Taigi visi miega ne tik naktį, bet ir mielai prigula ir popiečio. Kita vertus, jeigu sumanai eiti nusnausti tučtojų papučičių, tuo nieko irgi nenustebinsi. Miegoti gali visur, kur tik tau užeina į galvą. Pievelėje ant vejos, ant sulelio parke, ar tiesiog įsitaisęs ant ledamedžio šakos. Tačiau vis dėlto geriausia suėmus miegui tiesiai drožti į sapnų rūmus. Žinoma, jeigu tik pavyksta juos pasiekti, nenugriuvus, kur nusnausti pakelės griovį. Sapnų rūmuose gali rasti galybę minkštų lovų, sofų, krėslų, čiužinių ir kalnus pūkinių pagalbių bei antklodžių. Čia gali rinktis ir visai siaurą lovelę ar kušetę, bet gali susirasti ir plačią dvigulę, keturgulę ar net dešimtgulę lovą. Jeigu kažkuri lova pasirodys per kietą, tiesiog pasities, kad jos kokius penkis čiužinius ir visą krūvą minkštučiausių pagalbių. Kad laikrodžiai bei žadintuvai netrukdytų miegoti, ant jų paprastai užmetamos purios pūkinės pagalvės, o laikrodžių rodiklės tiesiog surišamos raišteliais. Jaunystės baseinas. Vis dėlto pats nuostabiausias dalykas tinginių šalyje yra jų jaunystės garsusis baseinas. Tinginiai, kurie praleidžia šioje šalyje daug metų, paprastai labai nutunka, o ir pasensta. Ir kas blogiausia, kad dėl to jie jau nebegali tiek daug ryti ir gerti, kiek būdami jauni. Taigi išaušta diena, kai jie pastebi, jog jau nebesugeba vienu kartu sukirsti kokių penkių tortų, kalno ledų ir viso to užsigerti statinaitę giros. Štai tada jie nedelsdami skuba į jaunystės. Jaunystės baseinas yra išties žavingas dalykėlis, todėl čia susirenka tinginiai iš visos šalies. Viename baseino šone įtaisytais laiptukais tinginiai užlipa ant baseino krašto ir neria į vandenį. Paprastai visi ten maudosi ir turškėsi gerą pusdienį, o vakarop gerokai suplonėja ir atjaunėja, išlipa iš vandens jau kitoje baseino pusėje. Suplonėjimo ir atjaunėjimo efektas nuo vandens tuo stipresnis, kuo daugiau laiko jame praleidi. Vis dėlto čia reikia būti labai atsargiam, nes per ilgai jame užsibuvus gali pavirsti ir visai į mažą vaiką, ko tinginiai visai nenori. Bet tokiu atveju vėl reikėtų eiti į tinginių mokyklą mokytis iš naujo ir taip visiems puikiai žinomų dalykų. Smaguriavimo, persirijimo, tingėjimo ar visiškai nieko neveikimo. O tai tik tuščias laiko švaistymas. Yra dar ir kita priežastis, dėl ko baseine geriau per ilgai neužsibūti. Jeigu ryte iššoki ten būdamas didelis ir storas, tai prasičiurškus iki vėlumos gali pavirsti visai plonutėliu. Tada jau tenka tučtojų bėgti į apdarų parką, ieškotis naujų drabužių ir batų, nes senieji jau būna smarkiai per dideli. Kita vertus, yra gana daug ir tokių, ypač damų, kurios kaip tik dėl to į šį baseiną tiesiog dievina. Murklys, naudalius ir kniauklys nusprendė baseinę per nelyg ilgai nesimaudyti, nes nesijautė baisiai seni.
Jie šoko į baseiną, perplaukė į kitą pusę, ten truputį panardė ir iškart pajuto, kad tapo kur kas jaunesni ir žvalesni. O kaip tik toje atjaunėjusiųjų pusėje ir pats jaunystės baseino smagumas. Visi pliuškenasi, taškosi, šokinėja aukštyn iš vandens, žaidžia kamuoliais ir dūksta kaip tik kas išmano. Ir visi tiek triukšmauja ir cypia, kad nors ausis užsikimšk. Pats baseino vanduo, nors gali būti daug kam sunku tuo patikėti, yra šlapias. Todėl tai yra vienintelė vieta tinginių šalyje, kur gali tikrai padoriai sušlapti. Aplink baseino vazonuose pasodinti gana neįprasti augalai. Kaip būtų keista, tai turbūt vieni iš nedaugelio augalų tinginių šalyje, kurie yra visiškai nevalgomi. Jie čia auga tiesiog dėl grožio, todėl nelabai kam rūpi, išskyrus kelis apvalius kaktusus, kuriuos visi spardo tarsi futbolo kamuolius. Bet štai trys palinkusios palmės, augančios visai greta, yra tikrai naudingos. Nuo vienos iš jų gali nusiskinti dailų įdryžuotą kamuoliuką, o į kitos didžiulį puoštų žiedą iššokti pasisupti. Na, o trečioji palmė skirta atmušinėti kamuoliams ir per daug įsismarkavusiems baudaliams. Pabaiga. Baigiant šią istoriją, nuodėmė būtų nepaminėti, kad murklys, naudalius ir knioklys tą dieną, kai turėjo iškeliauti, iš viso nebuvo atsibudę. Jie pramiegojo iki pat vėlyvo vakaro ir savaime suprantama niekur nenukeliavo. O į svajotąją tinginių šalį tiesiog sapnavo. Pabudęs vakare murklys net apsidžiaugė, kad išvengė kelionės per tą seklę gilę jūrą. Vanduo jam visada atrodė be galo atgrasus, net ir toks sausas kaip tam sapne. Snaudalius pagalvojo, kad sapnuodamas padarė labai rimtą klaidą, kai lipo kopitaitėmis per didžiąją ryžių pudingo sieną. Mato pudingo aplieto saldžiuoju aviečių padažu jis taip ir neparagavo. Knauklys su apmaudu prisiminė, kad nusižiūrėta jis sužiūrodų mėnulio formos meduoklį iš višto pamiršo susirasti. O kaip su kitomis tinginių šalies gėrybėmis? Visi trys katinai sutiko, kad tinginių šalies transportas per daug painus. Be abejo, jis tikrai puikiai pritaikytas tam, kad niekur nenukeliautum. Jeigu per dieną suvalgytum po 100 porcijų ledų tuo ledadmedžio, ar tikrai visi jie būtų tokie skandus? Ir iš viso, ar kuo nors skirtusi 57 suvalgytos ledų porcijos skonis nuo 98? Ir gal labai gerai, kad šventos velykos pas mus būna tik vieną kartą per metus. Užtat kokia tai būna linksma šventi, kai lauki jos taip ilgai. Koks skanus būna pats paprasčiausias vanduo, kai ištroškęs po pasilakstymo laukia sugrįžti namo, prisipili stiklinę ir išgeri vienu mauku. Ir priešingai, koks neskanus jis būna, kai besimaudydamas ežere per neatsargumą jo prisisiurbi. Kam tos krūvos auksinių monetų, jei su jomis gali tik užlyginti kelio duobes? O be to, juk visos katės puikiai apsieina ir be pinigų. Ir kam skatinams iš viso reikalingi apdarai, juk jie patys turi tokį gražų ir šiltą kailiuką, kad kiekvienam pavyduoliu knieti jį paglostyti. Geriausia miegoti tikrai ne dėl to, kad tavo lova pati minkščiausia ir plačiausia pasaulyje, kaip tuose sapnų rūmuose, o dėl to, kad jame būni kažkas smagaus ir gero nuveikęs. Kai po tokios dienos pagaliau užmingi, gali ramiausiai sau ir tinginių šalį sapnuoti. Ar tikrai reikalingas tas jaunystės baseinas? Turbūt visi mes, būdami vaikai, svajojam kuo greičiau užaugti. Tik jau užaugame, dažnai vėl norim nors trumpam pabūti vaiku. Taigi turbūt geriausia pabūti ir vaiku, ir suaugusiu, ir visai seneliu, kitam atveju.
ateina laikas. Pabaiga.